Labas draugai, vėl Jevgenijus, vėl pėjai iš mano veiklų ir dabar 9 veikla. Tikiuosi, praeitas video jums patiko, buvo, tikiuosi, daugiau linksmas, bet to pačiu priverčinti sumastyti. Aš kaip bebūtų pasakoju ne šiaip kaip nuotykį, o mano didelį gyvenimo dalį užima mano mėgiamą veiklą, mano, nežinau, hobis, džiaugsmas, talentas, tai yra, aš esu savijugdos treneris, nepamirškite tai. Aš kuriu metodikas, rašau knygas, mokinu žmonės, turiu daugybę kursų, turiu online universitetą. Tai, nu, tiesiog, mano toks, aš, kas būna su manim stovyklom, arba, kad aš kalbu dvasiniam tėmam, ezoteriniam, aš papasakau, kodėl mes tai turime daryti visi, ir kada atėna laikas. Bet dabar žadėta mano veikla, darbas Philip Morris kompanijai, tai yra didžiausia tabako gamintojo kompanija, įmonė pasaulyje, tai yra visi, ką jūs pažįstate, cigaretės, Marlboro, Bondai, ten visi kiti, net nežinau, kokios dabar rūšys yra, nes niekada nerūkęs cigarečių aš. Ir aš dirbu ten 1,5 metų, tai yra turbūt ilgiausias laiko tarpas, kad aš dirbu samdomą darbą už atlyginimą. Taigi, viskas nuo pradžių. Kaip prisiminat, mano veiklos Kaliningrado srity, Kaliningrado mieste ir ne tik tai, pastėti darbas, nuotykiai su pirmo automobiliu pirkimu, pardavimu. Ir paskui, po to, kai aš praleidau nemažai metų Kaliningrado srity, aš susiradau, nu, ne tai, kad susiradau, aš jau turėjau tuo metu irgi taip draugę. Ir jis sako, gana čia važinėti, tu vyras, o tos moteris, ne? Kas ten žino, kas būtų? Ne, jis sako, viskas, man labai patiko, turėjo man didelį įtaką ir sako, man tėvai, nu čia aš nenoriu ne apie tai, apie veiklą, apie verslą, bet visgi, tėvai sako, ką jis neįsimokslinės, kokia jo perspektyva, jos tėvai buvo įsimoklinę, buvo, nu turbūt yra gyvy, nežinau, nu prieš tiek metų buvo. Ir sako, nėra ko, čia reikia mokintis, ir užtenka čia važinėti po kitą šalis, tu turi čia būti ir taip toliau. Žodžiu, susiras normalų darbą, įstok mokintis. Nu ir aš įstojau KTU ir susiradau darbą Philip Morris įmonėj ir pradėjau ten dirbti. Taigi KTU be abejo mečiau po metų, nesuvartau, kaip man tai padės pasiekti mano tikslų. Nesiūlau to daryti jaunimui, nesiūlau. Bet esminis dalykas, ką aš siūlau, ar tai, ką jūs darote, veda jūs ten, kur jūs norite ateiti. Galiu suklysti, gal veda, gal ne, bet bent jau taip mąstykit. Bent jau taip mąstykit. Taigi, draugai, sekundė. Nu, matot, nėra teksto prieš mano akis. Aš nieko nesigalvoju ir tai nėra vienintelis mano gyvenimo įvykis. Tai yra šimtai įvykių, tūkstančiai įvykių gyvenime mano buvo. Taip, kai kurie įvykiai būna, kai kurių žmonių visą gyvenimą įvykis, mano tik tai kažkoks trumpas tarpas, bet todėl aš kalbu galbūt netaisyklingai, kad kartais sakau e, b, m, dėl to, kad aš nesu pasiruošęs, to, kad tai yra tikra, natūralu ir noriu tokiu ir būti. Taigi, Philip Morris. Darbą gavau aš kažkokiu būdu, tai taip tiesiog ieškodamas, klausdamas ir per pažįstamus. Ir darbas buvo toks, reiškia, ta kompanija įmonė, UABas, buvo distributorius atstovas Kauno regione. Buvo 6-7 pardavimo vadybininkai, kurie, reiškia, ieškodavo naujų prekybos taškų. Nu, prekybos agentas, pardavimo vadybininkas. Man atrodo, jau tada pradėjo tuos pavadinimus jau suteikinėti. Tarkim, prekybos agentas, ten ne iki dabar absurdo, kad dabar ne kasininkė, kasos operatorė, bet iš esmės jau buvo. Ir buvo sandėlininkas, ten vadovai ir 4 vairuotojai tikrai nuveždavo prekes. Prekes tai yra cigaretės. Prekiaudavo, aišku, ten dėžėje 50 blokų, dėžė sveria 18 kg. Nu, papasakosiu, jeigu jai visokis tokius įdomus faktas. Ir principas koks. Aš atėjau, sako, tu turi, yra to planas pardavimų. Aišku, tą planą paskui aš išmokau su juo manipuliuoti žaisti ir tai buvo problema įmonės, kad jie nesugebėjo surasti tinkamas man motivacijos. Ir pradžiai aš visada buvau aktyvus. Ir aš niekada nevykdavau vienos veiklos. Ir todėl aš visada atvažiuodavau, atidirbdavau ir lėkdavau ten nepasibaigus tam darbui tvarkyti savo kažkokių reikalų. Pas mane buvo turbūt, nu, išskyrus vieną tą, nu, vadovą, geriausia mašina, BMW buvo tam metu, už visus žmonės, kurie ten dirbo. Ir aš dirbau samdomą darbą. Jie daugelis neturėjo savo automobilių.
buvo įmonės automobiliai, su juo važinėjau, atvažiuodavau su savo ir tiesiog bandydavau visą laiką kažką daryti. Sūkti, dirbti, užsidirbti daugiau. Ir man sakydavo, kur tu leiki, kur tu skubi, atsisijęs, pasidėk va su kolegom iš gerkalaus, paplipėka bet ką. Ir mane tai taip būdavo, kad nu, man įdomu, tai žiūrėti serialą, pažaist kortom, išgerti alaus. Pasaulis toks didžiulis. Prisiminkit šitą, ką aš dabar pasakiau jums. Prisiminkit. Ir aš galvoju, neįdomu, ten tokie sandėliai, stalas tos kaip teniso, taip gal atrodo, galvojot, kompanija, ten ofisai, dangoražiai, ne, viskas paprastai. Nuos pradavimus darydavo milijoninius. Milijoninius metinius pradavimus. Milijoninius. Ir be abejo, ten pirmo vietoj, po šių mėnesių visą laiką, pirmą, antrą vietą dalindavos, visą laiką būdavo, pasakysiu, kad vėl pirmą, antrą, o ne visą laiką pirmas pagal pradavimus. Atėjau aš, jis buvo mano valdose 40 prekybos taškų. Tai yra, pas mane buvo kas? Jurbarkas, Ukmergė, Raseiniai, Jonava, Kėdainiai, Jurbarko rajonas be abejo. Vat į tą pusę, viskas į tą pusę, nes mes pasidalinę teritorijom, kad nu, nesikryžiuoti, nevažinėti tas pačius taškus. Viskas, tu turi mašiną, tu turi adresus visus, daryk savo tam tikrą maršrutą, kaip apvažiuoti, nes tu turi planuoti. Ir važiuok. Standartinis buvo toks tas versas, tai kad tu atvažiuoji, priimi užsakymą, tai yra sugebi parduoti jiem, iškeišti, parduoti, neparduoti, nesugebėti parduoti, būti geru pardavimo vadybininku. Daug visokių frazių, bet iš esmės parduoti jiem. Ir jiem atveždavo kitą dieną, pristatydavo tos tabako gaminius, tas cigaretės. Ir aš atvažiuodavau pas juos kitą savaitę. Reiškia, jūs turėjo apskaičiuoti savaitę, kiek maždaug parduodat. Aišku, be abejo, yra lentelės, papirinės. Ir aš apskaičiuodavau labai gerą tokią sistemą sukūręs, kad apsiskaičiuot labai patogu ir tu gali pamatyti kiek. Pamatai kokie vidutiniai, padarai šiek tiek viršų duodį ir žmogus patenkinęs. Po kažkurį laiko aš turėjau beveik 220 prekybos taškų. Jūs įsivaizduokite, kiek man reikia to važiuoti. Be abejo, kai kurie taškai važiuodavo ten kartą į mėnesį arba kartą per kas dvi savaitės, nes nu, vieni mažiau reikia, kiti daugiau. Kai kurie be abejo pateikdavo užsakymus paštų siūsdavo, tokia kaip ten iki, visos didelės prekybos įmonės, tai supermarketai vadinami. Buvo įvairių tokių dalykų, bet esminis dalykas, kaip vat, pavyzdžiui, sutarti su kokie mano buvo instrumentai, kad aš sugebėjau įkalbėti, nu, pirkti iš mūsų įmonės cigaretinės, o ne pas kitus. Nu, buvo mūsų konkurentai, dabar, man atrodo, mineralinį vandenį, kur irgi prekiavo ir kainos vienodas, nes nu, negalim buvo su kainom nieko daryti, ir, nu, nežinot, kad konkurencijas nebūtų dipingavimo ir taip toliau, bet iš esmės nebuvo galima ir kaina ta pati, ir žmogus perka, pavyzdžiui, iš kitos kompanijos konkurentės cigaretės, atvažiuoja pirkti iš manis, kodėl? Bet aš sugebėjau tą padaryti. Pirmas dalykas, aš kai mokinu pardavimą, mokinu verslą, jie netikė, kad kaip gali parduoti bet kam. Sako, pirmas dalykas, bet kam nereikia. Tai jau yra pirmas instrumentas, turi parduoti tik tam, kam reikia. Neaiškia, aš atėjau ir sakau, jūsų manim užsidirbsi daugiau. Kaip? Suprantat, kas skirtumas? Kai aš atėjau, sako, pirkit pas mane, kodėl? Nu, mes užtat geresnį, kuom, kainą tą patį, produktas tas pats. Tai identiškos cigaretės. Užsidirbsi daugiau. Kodėl? Nereikės tiek investuoti. Aš geriau apskaičiuosiu likučius. Pagalvot idėją, visada galima suteikti geresnės kokybės paslaugą. Produktas tas pats, bet tu esi geresnis, tu malonesnis, tu neiškiši, tu perspėji, ten per šventės daugiau atvežė, kai yra koks štylius, tai yra mažiau pirkimų, tu neiškiši, tu rūpinisi klientų, o ne savo pardavimo planais. Ir aš tai dariau. Ir tai mane iškėlė į pirmą vietą. Todėl tiesiog ant tiek aš daug tų sugebėdavau prekybos taškų, prekybos tų vietų prasirašyti sutarčių, kad iš manęs net atimdavo ir atiduodavo kitiem. Atimdavo. Neklausdavo, ar aš noriu. Nu, aišku, įmonėje nu, faktas, kad aš esu darbuotojas. Bet atimdavo ir atiduodavo kitiem. Kaip aš sakydavau, nevykėliam, kurie nemoka tai padaryti. Sakau, kodėl? Nu, tai tu turi daug, susirasi dar. Tau gerai sekasi. Nu, iš tikrųjų, tai yra nu, demotivacija. Nu, tai susidoja. Nu, taip tai neturi būti. Čia bloga strategija, bloga įmonė, jinai nemokėjo, neturėjo komunikuoti su manim. Nu, taigi čia demotivacija. Aš darau, stengiuosi tam, kad nu, tiesiog gauti premiją galę mėnesio. Jo, už pardavimus, už pirmą vietą, už ką dovano ten buvo. Tai televizorius, tai magnetola, tai piniginis kažkoks. Nu, tai tą darydavo, viskas ok.
Ir kokiu nuotykiu įdomiu? Nu, įdomiu nuotykiu tokiu, kad aš, matyt, visada turėdavo tokį įgūdį, visada sukontroliuoti, suvalyti taip, kad viskas vyktų savaime. Tai aš sugebėdavau dirbti su tiek, turėdamas tiek pardavimo taškų, pirmą, antrą valandą dienos darbą ir grįždavau namo pamiegoti. Nes niekada nepripratau važiuoti 7 ryto į darbą, nu, tarkime, 8 būti ofise ar ten prieš 8, niekada, nei į mokyklą nepripratau ir turbūt nepriprasiu, jau reikia susitaikyti, nebent pasensiu ir nereikės tiek miego. Nu, sakykime, aš einu vėlai miegoti, bet nereikės 8 valandų, pavyzdžiui, galėsiu 5, tai gal ir galėsiu keltis ten 6. Iki šiol negaliu. Kur, jeigu šiltas oras, vasara, nu, tai be abejo, bet važiuoti į ofisą ten 7-8, man yra kosmosas iki šiol. Ir aš taip galėdavau sutarti taip puikiai, kai mane aš išėjau atostogų ir mane pavadavo ir kai aš grįžau, sako, kosmosas pas tave yra klientai, nu, tarkim, tie, kas perka, vaišina kavą, duoda saldainius, patys paruošia, aš atvažiuoju, sako, man jau surašyti kokias prekes, va, prašau. Kai aš pakeisdavau kitus, aš matydavau didžiulį neapykantą tam vadybininkui. Ką vėl atvažiavai, ką iškyši, nereikia, mes, aš gal kai vėliau tai bendrauja. Kodėl? Svizduojat, ką reiškia asmeninės savybės, ką reiškia meilė klientui. Ir aš turėjau su kom palyginti, čia ne mano fantazija. Aš pavadodavo kitus, kurie čia įdavo atostogų. Nu, mes pasidalinom, paimdom kažkokią tai ten prie mano, pavyzdžiui, regiono, kažkiek ten 20 jo parduotuvių, kol jis atostogauja, pavyzdžiui. Supratat, kaip yra įdomi? Keista. Žmonės, aišku, nesimokino iš manęs. Jis sakydavo, tau sekasi. Tavo ten dar kas nors, nu, prisigalvodavo visokių pasiteisinimų. Visokių pasiteisinimų prisigalvodavo. Ir tai liūdna. Man, aišku, tai netrukdė, aš toks, kaip ir netrukdė pardavinėti tabaką, nors aš niekada nerūkęs cigarečių, nes man šlykštus mirda ir taip toliau. O pardavinėdavo, neklausdavo, tu pats rūkai, sakau, ne, tai šlykštų, tu kaip tu pardavai, sakau, nu, tai jeigu jūs norit pirkti, o tai kaip aš galiu jums uždrausti? O, čia kaip, tai aš jau ką, būtinai turiu vartoti. Nu, irgi, ar tai teisinga, ar ne, čia kitas klausimas. Turime, ar gerai, ar blogai, čia kas įvertins. Įgūdžius įsiugdžiau gerus, komunikacija, didžiulis greitis, reikėjo pravažiuoti labai daug kilometrų, reikėjo, nežinau, labai daug, skamba turbūt paprastai, bet įsivaizduokite, kad jūs atsakingas už 220 prekybos taškų. Turite tam tikrus planus. Jūs negalite palikti nei vieno kliento nepatenkinto ir be prekių, nes jis iškart paskambins, užsakys pas konkurentą. Atveš, pasirašys sutartį ir nutrauks su mumis. Nėra jokių įsipareigojimų baudų, tai tiesiog tokių net negali būti dalykų, nes nu, niekas tu nepasirašys. Taip pat ten mūsų paskui su laiku bėgant užkabino atsakomybė, kad jeigu jie nemoka ar bankrutuoja, atskaito pas mus iš atlyginimą. Aišku, ten triukšmas pakylo, bet aš ir tai sutvarkydavau. Tiesiog aš nebuvau gopšus, aš nebuvau bailys. Aš mylėjau klientą, aš gerbėjau save. Jeigu man ten kanos siuntinė dabar karolį, sakytų, aš galiu pas tave negrįžti daugiau niekada. O, kaip tik čia aškintas, man nesvarbu, aš rasiu kitą, kuris gerbs mane, gerbs save ir norės susidirbti kartu su mumis. Nu, kaip kalbu, gyda adekvatu. Bet kas taip šneka? Kas taip daro? Kas dar taip ir tiki? Su planais būdavo įkinga, jeigu 2-3 mėnesius padarau planą, man pakelia jį. Tai aš darydu taip, 2 mėnesius planas, viršėtas, o trečias specialiai sakydavau, nepirkit, mažiau, kitą mėnesį reikia plano. Kadangi aš su visais gerai sutariau, sakiau, okei, Evgenijau, be problemų, išgerkim kavos. Paskui prisimenu, kad kaip išėjau, nieko neperspėjau, kad išeinu. Iš įmonės. Tai iš tikrųjų buvo supykę žmonės, tai mano klientai, kad kodėl nepasakėme, šia palydėtume į viską, bet gal pas mane yra tie tokie socialiniai įgūdžiai nėra geri ir iki šiol aš manau nėra geri iš to konteksto, to žmogiškumo tokio, kad žmonės mėgsta tos tokios būti žmogiški, nežinau, tokie palydėti, papykti, nuliu, jie mėgsta, kai aš bežiūriu, kokius dabar straipsnius rašo, va ten koks nors ten, nežinau, Tesla atleidžia per 5 minutės darbuotojus ten, arba va nėra žmogiškumo. Matot, kai tu darai didelį tikslą, tau nėra kada žaidimus. Nes žmonių žmogiškumas pasireiškia tame, kad man skauda galva, pas manegi šeima, aš pailavau, nes vaikas vėmė ir taip toliau. Bet tau iš tikrųjų nusišykti, ar tu jauti žmogiškumą savo vadovui, kuris išlaiko tavo šeimą per tave, per tavo darbą. Ar tu jauti žmogiškumą įmonėje, kuri išmaitina tave, kuri moka tavo atlyginimą ir tau nesvarbu, jis turi sumokėti. Šitos pusės niekas nerodo.
Todėl aš nejaučiu, pavyzdžiui, apykantos ne vienoje ten įmonėje, ne vienam klientui, niekam. Taip, aišku, kai vaizdžiai kažkas meluoja, apgūdinėja, šmeižia, nu, tai čia ne apykanta, bet tiesiog, nu, taip yra, tu esi tam pasiruošęs, kad tai gali būti ir iš tikrųjų visada darai taip, kad, nu, ne to nenukentėti. Nu, kartais gali panaudoti net marketingui. Blogus tokius atsiliepimus. Ir iš to gauti naudos. Nu, žmonės tokie, net nesupranta tokio dalyko, kad, kaip sako, bloga reklama geriau negu jokios. Tai ką tas bloga reklama filtruoja? Kvailus žmonės, o protingi pasitikrina. Ir todėl tai yra labai geras dalykas. Taigi, kokiu nuotykiu, nu nežinau, pavyzdžiui, ten sužinau apie tai, kad yra marketingas ir kad galima iš tikrųjų daryti visokias akcijas per tos barus, mes vadinom malbaristai, ne, su Malboro visais tais bilzonais, nu toks kaip pagrindinis ženklas, tai yra Malboro, ne, tas kaubojus, kuris man liktai mirė nuo plaučių vėžio, nu, rūkydamas, nu kas irgi, nu, nebūtinai cigarečių gal, bet ir aš nesuprasdavau anksčiau tiesiog, kame tas dalykas, bet iš tikrųjų susipažinau su didžiulė, nu, didžiausia tarptautinė kompanija, kuri suprasdavo marketingą, suprasdavo tą poreikio skatinimą, tas vat, visas merginas aprengdavo įdomiai, gražiai, jos siūsdavo į naktinius klubus, jos eidavo, vaišindavo, pardavinėdavo cigaretės ir atrodo, ką, kodėl siūlo, kodėl apsimoka pavaišinti, padavanoti, kokią nors žaidimą sužaisti ir ten kokią nors naują produktą įvesti, nes tai veikia. Tai veikia, per tai žmonės susipažįsta, užsinori, pradeda ieškoti, pradeda matyti, o jau tos tarptautinė kompanija, man atrodo, amerikietiškai, jinai, nu, tai filialų daug visur, tai neaišku, kam priklauso dabar šiais laikais, kas nors, ir tos šalis sienos nusitrynusios. Ir jie tai mokėdavo paskaičiuoti, jie skirdavo didžiulį biudžetą visiems tiem dalykam, kas man irgi buvo keista, nes, nu, aš, žinot, iš Tarybų sąjungos, kokią reklamą, va, nupirkai, pardavė viskas, ką reiškia reklamą. Ką tas plakatas, ar ten klipas, videoklipas, kažkoks televizijos, ar ten tai, kad merginos kažkokios, tai gražios, simpatiškos, eina naktynėse klubas ir ten. Kaip tai, bet pasirodo, tai veikia. Tai buvo toks įdomi patirtis, nes buvo jaunas, buvo, sakau, tas laikas toks buvo marketingas, socialinis, nu nebuvo nieko, įsivaizduokite, ne YouTube'o, ne Facebook'o, nu nieko nebuvo tiesiog. Kas dar? Pamačiau, kaip žmonės gyvena, kokiose trobose, medinėse įrinktos parduotuvės ir kur pardavinėja, kiek nusigėrės kaimas, susipažinau, kiek kelių yra žvyro, nes teko važinėti po regioną ir kad trumpinį kelią ten žvyras, tiesiog laukai, nes tu važinėjai visą laiką autostradom. Supratau didžiulį skirtumą tarp iš tikrųjų vadovo, pavyzdžiui, Key Maximus ir vadovo kokio nors kiosko ar savo nuosavas parduotuvės. Visiškai kitoks požiūris, visiškai kitoks bendravimas, visiškai kitokie kriterijai. Daug maloniau dirbti su savininku savo parduotuvės, kuris pats prisima atsakomybę už savo verslą, kuris pats suinteresuotas, kaip jis skaičiuoja, kaip jis daro ir dirbti ir bendrauti su direktorium dėlio supermarketo parduotuvės, ant kiek jisai. Tiesiog žmonės, aš supratau, kad žmonės tokie, žinot, hierarchiškai, nežinau, susigrupavę hierarchiškiuose tokiuose laiptukuose. Jeigu tu direktorius, tu jau niekini kitus, iš tikrųjų niekini, žiūri iš viršaus. Jeigu tu turi savo verslą, tu supranti, kad, nu, tu mažesnis, tau reikia būti tokių, bet neaišku, kad tas netaptų, jeigu taptų kažkokiu ten didelį žmogum, jeigu šitaip gali pavadintis, tik samdomas darbuotojas, kad jie dažnai greit pamiršta. Nu, iš tikrųjų, ta patirtis yra reikalinga ir kartais taip pagalvojus, kai mane klausi, tarkim, nuo ko pradėti, Evgenijau, ten nori savo veiklą, tai sako, eik patirties iškoti. Eik pradėti, mažiau galvok, eik daryti. Tiesiog eik daryti, tai nereikia skolinis pinigų ten, parduot būtą mamos, investuoti, bet eik patirti, bet pas mus žmonės nenori patirties patirti, nenori išmokti. Aš kai sakau, kažkai davau darbą, nu, darbintis, siūliausi dirbtis, aš daug kartų, jo, iškodavau kažkokių įdomių projektų. Dažnai gaudavau ne aš darbą, koks nors, kuris nesusitvarkydavo su tom, su to projektu, bet aš sakau, aš galiu nemokamą dirbti, manęs nesuprasdo. Sakau, nu jūs duosit man galimybę realizuoti save toliau, jūs mane išmokinsit kažko. Aš kai į universitetą, aš moku už mokslus, tai čia aš ateinu į darbą, mane mokina ir aš dar gaunu pinigus. Nu, tai čia kosmosas, čia kaip jūs eitumėt mokintis KTU, VDU ir jums dar mokėtų galę mėnesio atlyginimą už tai, kad jūs mokinatės. Žmonės neadekvatus, nesupranta tokių dalykų. Aš kažkaip iš karto jos matydavau. Tas protas, nežinau, kažkoks kitoks pas mane. Ir aš matydavau iš karto tokius dalykus. Ir man buvo, iš esmės, nesvarbu. Taip, aš kovodavau didesnį atlyginimą, čia viską už save. Taip, bet
koks skirtumas, ašgi čia išmoksiu kažką naujo. Aš nesakiau, kad man tai pravers, aš nežinojau. Bet tai yra patirtis, tai yra experience'as, tai yra įdomu, tai sužinosiu, tapsiu protingesnis. Kažką gal sužinosiu ir galėsiu panaudoti ateityje, kokią gudrybę ir taip toliau, nes visa tai, kas dabar, vat, aš pasakau jums, mangi dabar mane sukuria, koks aš dabar esu. Man daug lengviau rasti sprendimus, išsidėti pinigus, įsidarbinti, jeigu reikėtų kur nors. Nes manau, ir iki šiol manęs turbūt bijotų kas nors darbinti, keisti žmonės. Nu, jis čia nekeisti, čia tiesiog silpni, nes mažai kas nori laikytis Steve Jobso patarimo, kad mes nesamdom žmonių, kurie žino mažiau už mus. Mes samdom protingesnius už mus žmonės, didesnius už mus žmonės, kad jie darytų kokią prasmę samdyti mažesnį. Nu, taigi tau reikia, kad judėtų laivas, tas laivas su vardu verslas. Todėl toliau, nu, tokių visokių įdomių dalykų, dėl tų cigarečių, kad tam pasirodo tos mėtinės ir visos kitos, čia yra tik tai skoniai, ir jeigu tu paimsi mėtinę cigaretę, ten padėsi, jai jinai pagalės savaitę, jinai bus tokia pati kaip paprasta, kad pasirodo tas light cigaretės, tos, kurios, nu, atsit lengvesnės, pasirodo jis nelengvesnės, ten visiškai identiška cigaretė, bet tiesiog filtrai yra skilutės, ir jeigu tu trauki su oru kartu, todėl tau jos lengvesnės, nu, suprantat, tokie dalykai. Nu, čia ne melas, čia reikia pasidomėti, bet tiesiog viskas yra daug paprasčiau. Ne, nereikia mažiau tabako, tai tiesiog su oru traukia. Ir jeigu tu surūkai, tu surūkai tiek pat, jog čia nėra lengvesnės. Mėtinės ten iš vis popieriukas mėtinės. Jeigu tu padedi, jis įsigaroja ir tu sigaretės jau nebe mėtinės. Ir, nu, tokių visokių įdomių dalykų, kad mane tai mokino tame, kad pasirodo sprendimai būna kartais jie daug lengvesni, negu mums atrodo. Nusivizduokite, reikia sukurti cigaretės, kurios būtų lengvesnės. Tai dabar kaip? Dabar dydis turi būti tas pats. Dabar ką, tabaką maišyti su kom? Su šienu? Nu, šiaip logiškai mastant, ne? Arba, pavyzdžiui, mėtinės, tai dabar kaip ta mėta, tai ką daryti dabar? Arbatą ten išsukti, mėto lapelius, o pasirodo, nu, tai čia yra esencija, kurie ten papiriuką jie išmirkyti ir sutika tas kvapas, skonį. Nu, tokie dalykai. Dabar, aišku, žinau, kad liktai ten ašis paspaudyti, iš kažkos skystys įsilėja, nu, iš visišką chemiją. Tai va, todėl įdomus. Bet ką aš pasakysiu jums? Pasakysiu, prisimint, kaip pasakiau, kad mane visą laiką skatino nu, pabūti po darbą, pasidėti, paplepėti, palažais kortom, pabūti su šaika, su kolegom, alų išgerti, nebūti pasikėlusiam, nelėkti kažkur, prisiminat. Aš žinot, kai aš išėjau iš ten. Aš šitą istoriją pasakoju, kaip per mokymus kartais. Žinokit, aš išėjau kitą dieną, po to, kai aš pagavau save, kad aš sėdžiu su visais vadybininkais, neblogai žmonėmis, šeimo žmonėmis, normaliai žmonėmis, sėdžiu ir geriu alų. Jau yra 7-8 vakaro ir aš sėdžiu geriu alų ir žiūriu tėlik ir palipu kažką. Ir mane tai šokiravo ir išgazino. Kad aš nejau čia tapau toks kaip jie. O aš nenorėjau būti toks kaip jie. Ir kitą dieną aš sakiau, kad aš išėjau. Sakau, kodėl, kaip, lyg ir taip tu gauni viską. Ne. Ir aš išėjau. Ir tai mane išmokino, kad pasirodo aplinka mus keičia. Ir aplinka keičia, nesvarbu, ką jūs manot. Ir jeigu jums atrodo, kad jūs galite pasipriešinti, aš netoks, jūs klystat. Mes negalim pasipriešinti aplinką, mes galim tik pakeisti aplinką. Ką aš ir padariau? Aš išėjau iš tenai. Išvažiavau mėnesį paskui Prancūziją. Nu, Prancūzija mano viena mėgstamiausia šalių. Va, įskrendu, nu, dabar nežinau, kada pamatysit šį video, bet įskrendu vėl į Monaką, tai mano mėgstamiausia šalių yra Prancūzijos pakrantė, kalnai, nu, viskas man ten. Aš mėnesį išvažiavau ieškoti kažkokių idėjų, verslų, beveik visą mėnesį keliavau su draugu, jo, ieškom idėjų, gal įsikraustyti, jis iš tikrųjų įsikraustyti, įsidarbino, 8 metus dirbo Prancūzijoje. Tai aš ne. Taigi, todėl Philip Morris'as tokia patirtis, dabar aš turėčiau vertinti pagal balus. Nu, aš manau, viskas, kas susiję su žmogaus sąmonės užtėmimu, tai yra apduimas, kad negalvot, nemastyt, tai iš 10 balų geras verslas. Ir žinot, kad aš vertinu pagal 10 balų sistemą, 10 balų tai yra wow, bomba, kažkas tikrai geras verslas. Narkotikai, alkoholis, tabakas, viskas, kas apneša, maistas, saldumynai,
sūrus maistas, aštrus maistas, apsivalgymas, maisto visos tos degustacijos ir toliau, nu, viskas tai visada bus top. Nes žmonės nori patirti malonumą, jie nori patirti. Nes dauguma žmonių statistiškai, jie negyvena savo svajonių gyvenimą. Ir jeigu jiem dar ten grįžus po nemėgiamo darbo, arba išvažiavus, nežinau, atostogų iš nemėgiamo šalies, politikų, valstybės, mokesčių, mažo atlyginimo, taip toliau, jam dar ten, sakys, sportuot, bėgiok ir ten sakingai maitinkis ir negelko alkoholį, sakys, tik aš girdėjęs pas iš žmonių, iš mano draugų, kurių, sakau, nu, aš juos įsakysiu, kurie turi virsvarį, turi sveikatos sutrikimų, kurie, nu, tiesiog, atrodo tragiškai, sakau, nu, dar aš įsakysiu skaniai pavalgyti ir išgerti, nu, tada kam gyventi. Va, tuo taip. Todėl iš 10-10, nes aš turiu būti sąžiningas, bet aš, aišku, tai nedaryčiau. Man tas verslas nulis. Man asmeniškai tai yra nulis, bet ne dėl to, kad jisai blogas. Aš neturiu jums įtikinėti savo gyvenimo vertybių. Aš neturiu įtikinėti jums savo tiesos kaip tokios vienintelės. Aš dabar esu besąlygiškai matuojantis verslo perspektyvas, ar daryti karjerą. Pats kaip Philip Morrisas, puikiai struktūra, didžiulė kompanija, milijardinė kompanija, kuris gali augti karjeros laiptais, gali padaryti karjerą, gali užsidirbti pinigų, gali išmokti įgūdžių. Tai yra tarptautinė stipri kompanija ir yra viskas puiku. Aš asmeniškai nenorėčiau prekiauti nei alkoholiu, nei tabaku, nu tai legaliais narkotikais ir nenorėčiau prekiauti nelegaliais narkotikais. Nu, iš esmės, kad legalu, tai nereiškia, kad tai yra gera, kaip ir vaistais nenorėčiau. Bet be abejo, jeigu mane pakviestų vesti mokymus šitam kompanijam, aišku, sutikčiau, nes žmogum aš rūpintis noriu, žmogų išmokinti aš noriu. Bet man asmeniškai, dėl mano asmeninių vertybių principų, kai kurie produktai netinkami pardavimui ir aš nesijaučiu laimingas, mane degtų ugnys, aš jaučiuosi, kad aš nužaloju žmonės, aš nepadaryčiau gerų rezultatų. Žmonės išmokinti pardavinėti, nu, tai čia jau ne mano reikalas. Aš noriu, kad žmogus būtų laimingas, galėtų realizuoti savo potencialą. Ta aš moku puikiai, tą aš darau, padedu, bet čia jau mes ne apie produktą šnekam, apie žmogaus savybės, apie žmogaus asmenybę. Taigi, Philip Morrisas yra good, gerai. Net nežinau dabar, kokį video jums papasakosiu sekantį. Galbūt sugalvosiu. Tikiuosi jums patiko. Tikiuosi buvo naudos. Kol kas nežinau dar, ką jums pridurti pasakyti. Pusantrų metų patirtis, nuolatinis darbas, plėtra, pardavimai, planai, 6-7 vadybininkai. Pasakiau, dėl ko išėjau. Pasakiau, kaip aš pritraukdavau naujų klientų, kaip aš juos išlaikydavau, kaip aš tapdavau numeris vienas. Ne dėl kažkokių gudrybių, manipuliacijų ir pažadų, o būtent dėl sąžiningumo, rūpesčių klientų. Ir nesvarbu, koks tai produktas, aš visada taip darydavau. Visada taip ilgiausi. Efektyviai dirbdamas aš galėdavau grįžti į pietų, pamiegoti. Ant ko pykdavo mano, nu, vadybininkai kiti pykdavo, vėl tavo mašina ten prie namų, kur nustovi, matėm, tai jau vėl grįžai pietų mėgų mėginti. Sakau, bet aš geriausias. Ir man kaip vadovas pasimino, irgi sako, tai ką, vėl čia sako, kad tu ten mėgi tinginėjau, sako, ateikit. Kas pirmas ant lentos pagal pardavimus? Nu, tu, bet vis tiek, bet aš pirmas. Ir tai irgi didelė problema, nes man asmeniškai, mano komanda, tarp kitko, kas nors, vat, gal nori ateiti pas mane dirbti, prašykite apačioj. Prašykite į info eta jocirnys.lt. Prašykite, aš noriu pas tai dirbti. Kokia mano patirtis? Moku tą, noriu tą. Teikit, pas mane yra ne viena įmonė, gal sutarsim, tarkim, iš mokyklų tą pačią vadovą ieškau dabar. Iš mokyklą, kad apsiimtų už mokyklą, tai yra už visus mokymus, pardavimus, susijusius su mokymais. Yra kitų įmonių. Parašykit, susisieks mano komanda, papasakosit, pakalbėsit, kodėl ne. Bet matot, su ko jums reikės turėti reikalų, su manim. Va su tokiu mano požiūriu, su tokiu mano laisvė, su to pačiu, su tokiu griežtumu ir su tokiu noru pasiekti daug. Jokių tokių, kad atbūti, atsėdėti ir darbas yra, sako, darbas yra tam, kad uždirbti pinigus. Užuojauta. Taigi, draugai, tikiuosi patiko. Patiko, spauskit like, pasidalinkit, parašykit komentarą. Sutiksim kitam video. Su jumis buvo Evgenijus, tai yra buvo 9 video. Judam link 50-ko. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir iki.